Sveiki atvykę į mano naują video, nepaprastą, o su, kuo, kas tu esi? Matas, kitaip Svaras, kitaip iš viso, Latvijas, Lenkijos, žodžiu. Girtas. Ne, girtas, ne, nėra. Na gerai, nu tai, ką mes darom, survivinam? Ką nužudom? Gerai, nužudomės vis tik, kas teammate'ai esam, negalim žudytis, tai tas pats. Ką tik norėjau už teamas iš mes, bet čia nesmė. Tai gerai, tai ką mes darom? Tai, pa, ant kokio mes serverio lošim? Ant Wolf Gaming, ne survival, bet hui, ne, at kokio, atsipišau. Kažin kokią žodžią? Ne. Nežinau, kaip pavadinimo, tipo survival'as, nežinau. Bet tipo, reikia pirktis, yra šopas. O tavo kiaulis ten nevėra. Mano kiaulė. Tai gerai. IP paliksiu aprašymę, o kol kas varim survivant. Galim. Tai tokį sėdėsiu, pinigus į banką. Davai visų... Ai, pala, ką mes norėjom padaryti? A, rank... Aš tau žodžiu, pelvedžiau iš pinigų, kad tu galėtum rankapytis. Dai. Taip, tai rašom rankap... Hopa. Ir... Confirm. Viskas. Pala, aš labai garsiai kalbu. Žiūrėk, aš labai... Ne. Aš labai garsiai kalbu. Nu, normaliai, su eis. Dabar geriau iš... Balsu tavo... Aš irgi, man atrodo, garsiai kalbau, dabar truputį pasitildžiau. Jo. Tai... Vidury video. Tai savas gerai balsu. Nu, grinai, kada video dar tik prasidėjo, neįėjo, nu, dar nebuvo prasidėjęs, tai aš toks, nu, tai gerai, va, žiūrim, game capture įjungiamės, kad žaidimą rodytų, o paskui visai pamiršau apie mikrofoną. Wow, profas esi. Žiūrėk, koks aš profas. Pasimam bukį. Eikti, žiūrėk, į vandenį tas šoks. Nu šoku. Su water bucketu. Eikti. Tėlė. Na gerai. Tai ką varom? Kas čia pradobė? Tavo. Tavo mamas? Nu, noriu varyt mamo, ar ta prasme tenai varyt pasikas? Ne. Palamba, bet tai kam? Nežinau. Ne, jokauju. Aš turiu daug toks stulpekų, galiu patys pasižiūrėti, net tik yra X-Rater stulpekas. Nežinau, kam prasisinčiau. Tu kas yra baisiausia, kad jeigu tu naudojasi labai vėl ir ta prasme, net nesunaudojasi, tai galima net ištirinti. Žiauriai ten upi rodo, tipo vaizduose, bet iš tikrųjų vien stiklą padaro ir to nepermatoma. Tiesiog stiklas aplink pasaulyje, bet kai būna normali Minecraft'e permatomas, tai ten nepermatomas. Wow. O tu tai maladėts. O, deimantai! Ja, palik mano deimantus! Paliekit mano deimantus! Priimi tapa, greitai priimi tapa. Taip, pala, greitai, aš kol kas, jūs kol kas matot, aš AFK, aš čia greitai... Aš paimsiu daiktus, kad jeigu nedengtų. Dai, greičiau. Tai davai, priimi niektų. O, nu, aštuoni deimantai, o. Atiduodė. Gerai jau, jau, šita. Dabar žinot, kad galima pasitikėti teammate'ais. Eik tu. Pas mane lieka du golden apple'ai buvo, atiduodė vieną dar. Negausia. Ta
Kapsėsi, išgyvensi. Šitas tai milijonierius šitam serveriui. 10 tūkstančių turi milijonierius. Okei, aš varom davo. Taip, tu valyk, aš atsiteleportinsiu, nes aš ten set home'o nepasidaręs. Gerai, galim. Opa, dabar mano pikeksas yra instamainas. Žiūrėk, pažiūrėk mano pikeksą. Rodik visiems. What? Efficiency 5, fortune 3, mending this room, breaking this 3. Ačiū už tokį gerą piką. Duodėl. Gerai, pala. Bet ir tu man tokį padarysi. Duot 5000 padaryčiau. Ale, perdės man 5000, man reikia. Aš dabar ant svordą. Aš dabar už svordą darysiu tai. Savo geriausiai. Dvi dienas ieškojau. Tikrai jisai mane padėjo. Padėjo, kad valai. Ne, aš juk čia pats prisikasiu, ką tu čia meluji. Minecraft. Taip. Ką veikiam? Aš neturiu įtemų, kad nei medžiukas, nei nieko. Tai... Nežinau, ką veikti. Tai palaukit truputį. O gal jau stabdo, nes man paskui dvi dienas kelsi, tai sorio, kas gal kitom dienom bus ilgesnė video. Nes dabar jinti, kas patikėkit, kruvsi iki vakaro man šitą video, tai... Man va tokį vat reikia pasidaryti. Tu išprotėjai, aš tau tu į namą sugriausiu. Kas čia per du? Mano. Jo, aš du deimantus turiu, okei. Tai jau susitaupo biškį. Mokinu, kaip išlėsti iš dubės. Hop, hop. Hop, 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 hop. Išlindom. Taip, žiūrėk, dabar sakysiu, tu pasakysiu, kokie čia atmetai. Beslėšo, tiesiog banką parašė. Ja, žinau. O iš kur tu gavai šitą... Nu, išėk į lauką. Iš kur tu šitą flagą gavai? Slėki. Slėki davė? Da, kaip aš. Taip, šelpnės fire aspekt. Mum reikia 15, kai ir mes turėsim chicken spawnerį be galybę maisto. Tai gerai, gal jau... Šerknas. Gal jau atsisveikinam su visais. Ar dar netruputį... Da, viso gero. Ne, tai ateik į lauką, kaip suprasti viso gero. Niekas nemato viso gero. Tai visiems... Viską paliksiu diskripšinėje.